Sveiki mokiniai, šios pamokos tema – šokimo į aukštį tiesiai įsibėgėjus, sulenkus kojas mokymas. Tikslas ir uždaviniai – mokyti šokti į aukštį tiesiai įsibėgėjus, sulenkus kojas. Parengiamoji pamokos dalis. Klasėje mokytojas paaiškina, kad į sporto aikštelę eina visi kartu sustoję po du. Jis primena saugios veiklos aikštelėje taisyklės, kad ugdytiniai būtų atidus ir tiksliai vykdytų nurodymus. Jam sušvilpus niekas užduočių neatlieka ir susirenka prie mokytojo. Ėjimas atliekant įvairias užduotis. Aukštai keliant kelius, pasistiebus, pritūpus ir kita. Išsirikiavus vorele pagal ūgį, pakaitomis su bėgimu ristele apie 20 metrų, bendrame būrelyje, eidami vorele, mokytojai sušvilpus, visi bėga bendrame būrelyje, sušvilpus antrą kartą, rikiuojasi pagal ūgį ir eina vorele. Pagrindinė dalis – greitas bėgimas. Bėgimas greitėjant, bėgimas iš aukšto starto, bėgimas šaudykle, žaidžiamas žaidimas pantera. Du žaidėjai stovėdami vienas prieš kitą per 6 metrus vienoje ir kitoje rankoje laiko 30-40 cm aukštyje įtempę dvi gumas arba gimnastikos lazdas. Atstumas tarp gumų nemažesnis kaip 1 metras. Po signalo vaikai turi iššokti į tarpą tarp gumų ir vėl iššokti. Šokti galima į vieną ir kitą pusę. Laimi žaidėjai atlikę daugiau šuoliukų per 20-30 sekundžių. Šokti galima įvairiais būdais. Šuolis į aukštį įsibėgėjus, sulenkus kojas, per įtemptą 30-40 cm aukštyje gumą, atsispiriant vieną koją ir nušokant ant abiejų. Žaidimas sekvedlį. Sudaromos dvi komandos, kurios sustoja voromis po vieną. Voros priekyje vedlys, galintis pasirinkti įvairius judėjimo būdus – bėgti, eiti pritūpęs, bėgti pašokdamas aukštyn ir panašiai. Visi komandos žaidėjai turi tiksliai kartoti vedlio užduotį. Už 10-20 metrų ar tam tikro laiko vedliai keičiasi, eina į voros galą. Kartais jie eina lėtų žingsnių atlikdami kvėpavimo pratimus, kad grupė pailsėtų. Taip komanda gali veikti 300-400 metrų nuotolį. Laimi komanda darniau ir tiksliau atlikusi užduotį. Baigiamoji pamokos dalis. Žaidžiamas žaidimas milžinai ir nykštukai. Arba kitas žaidimo variantas – žirafa ir beždžionė. Po to tvarkingai vaikai sustoja po du grįžta į klasę. Pamokos pabaiga.